Sveikas, Ramonai. Labą. Nikašlyš? Ne. Viskas gerai. Ačiū, kad atėjai pas mumis. Sveiki, gerbiamieji patronai. Ačiū Jums už klausimus. Jūs Labai. Matote, kad behemoto šį kartą su mumis nėra, bet Dievas mato, jis labai norėjo dalyvauti, bet gavosi taip, kad jis negali dalyvauti. Bet kaip ten bebūtų, jis klausimus irgi savo paruošė, Ramonai. Ir mes nuo jų ir pradėsim jums leidus. Klausimų yra labai daug, labai jums ačiū. Tai mes stengsime įtilpti valandą, bet jeigu mes užtruksim kokias 3 valandas, tai jūs nesupyksit. Gerai, Audrius klausimas. Iš kur tas susidomėjimas Ukraina, kad nutvėrė parašyti istorinę trilogiją? Tai atsitiktinumas ar kokie asmeniniai ryšiai, Ramonai? Ne, iš karto sakysiu, asmeninių ryšių nėra tokių, dėl ko aš būčiau rašęs. Man atrodo, kad tiesiog mes gyvename tam tikro istoriniu laikotarpiu. Yeah. Ir tame istorinėme laikotarpiu vyksta labai svarbus reiškiniai mūsų regione, ir tai yra Rusijos imperijos byrėjimas. Ir aš manyčiau, tai, kas dabar pradėjo daryti su Ukrainoje 13 metais, tai yra to byrėjimo tasa. Tu manai, Rusijos imperija byra vėl? Ne, aš manau, tas byrėjimas nesibaigė, prasidėjusi kokiais 1905 metais su revoliucija. Taip. Tada buvo bandymas pertvarkyti tą imperiją ir paversti ne carinę imperiją, o žmonišką. Demokratinę šalimi. 17 metai vasaris, tada bolševikai ir taip toliau, tada 91 metai ir mes esam jau tų 91 metų byrėjimo liudininkai tiesiogiai dalyvavę tame. Jinai aptrupėjo, bet vis tiek išliko tas, žinot, imperijos greitai nebyra. Jeigu pažiūrėsi, Romos imperija byrėjo 400-500 metų maždaug. Čia labai ilgi procesai. Bet Ukraina yra be galo svarbus šitam procese objektas. Nes čia, žinot, garsi tokia gana nuvalkiota Zbignevo Bžezinskio frazė yra, kad Rusija be Ukrainos negali būti imperija. Ir man atrodo, kad Rusai iš tikrųjų tai labai aiškiai suvokė ir dėl to jie, Putinas taip labai rauda dėl ir keikia ir įtikinėja, kad ukrainiečių tautos nėra, nes tai turi būti priklijuota prie Rusijos, kitaip jinai... Kad prabilai apie tai, tau neatrodo, kad tas pastarasis, į kurį tu referuoji Putino laiškas, kad čia viena tauta ir panašiai, ar tai nėra desperacija? Tai taip, ir žiūrėk, kaip jisai įdomiai daro, jisai pozicionuoja taip, kad Ukraina yra, ne Ukraina, nes tokios nėra, tai yra anti-Rusija. Taip. Tai yra kažkoks projektas, kurį vakarai sukūrė tam, kad pakenktų Rusijai. Tai tuos žmonės iš viso paskelbė tuo, ko jie nėra visiškai, anti-rusais paskelbė. Nors man pačiam ten teko sutikti ukrainiečių, kurie ukrainietiškai menkai kalba. Sako, taip, aš rusiškai kalbu, bet aš esu ukrainietis. Mes puikiai žinom, kad rusai šovė savo į koją 14 metais, padarydami tai, ko niekad nebuvo, sukūrė politinę Ukrainos tautą. Taip. Ir žinai, ir dar tas dalykas, gal toliau atsakant į šitą klausimą, sakyčiau, mano asmeninė patirtis ir Maidanas. Labai susišaukė man 91 metų sausis, netgi ne sausio 13, vat aš jau noriu pabrėžti. Čia buvo žiema 90 metų. Pirma šūvis, man dabar, kiek aš atsimenu, buvo sausio 6 išautas prie spaudos rūmų. Aš žygiavau ten troleibusai kažkaip nevažiavau ir aš ten buvo BMP stovėjo. Taip, paskui 8 sausio buvo šturmas aukščiausios tarybos. Edinsto, su Branspojtės. Jo, tai tas man buvo baisiausia, ką aš mačiau, tai man buvo baisiausia, nes aš mačiau tą minę. Kurioje tokie kariškai sudėti vyrukai, matosi, kad tikrai karininkai civiliai apsirengė, visus reguliuoja ir kreipia įsilaužti, o ten sėdi kaip akvariume, žinai. Stiklinės sienos visiškai. Tu buvai ten? Tu metu taip, taip stovi antram aukšte, žiūriu pro langą ir galvoju, kas bus, jeigu jie. Tu buvai kaip kas, kaip savanoris? Ne, aš buvau patarėjas Landsbergė. Okay, ja. Tai jis ten kreipiasi rusiškai į tos žmonės, bet ten... Galėjai šnekėti, ką nori visiškai. Tai paskui ačiū Dievui atėjo pedagoginio studentai per tiltą ir gražiai su vėliavom nustūmė visus į šalį. Tai čia aš biškį nutolau, bet esmė ta, kad Maidane, aš kalbėjau su žmonėm, kurie buvo Maidane, nu, pabūtijo jame. Sakė, tu žinai, dežavų. Jeigu užsimerki, žiema, šaltis,
ir tas laužų kvapas ir žmonių šurmulys aplinkui, sako, tu 91 metai Vilnius, lygiai tas pats. Ir va, aš supratau, kad ukrainiečiai pramiegoja nuo 91 metų, jiems, žiūrėk, nepriklausomybė, jiems taip plep, nukrito į rankas. Mums reikėjo kažką padaryti, jiems nieko nereikėjo daryti. O tada atėjo 13 metai ir štai pasibeldžia istorija ir sako, jūs apsisprendėt jau ar dar ne. Ir va tada prasideda. Tai mane tas ir vežė. Tas ir vežė, taip aš pradėjau rašyti apie Ukrainą romaną. Pradėjau rašyti romaną, išėjo trilogija. Tu man padovanojai. Taip. Gerai, aš dar neskaičiau, atsiprašau. Nu va. Toliau Audrius klausia, kaip tu manai, kodėl ukrainiečiai sugebėjo sukilti, o baltarusiai ne? Tai lemia tautų charakteris ar labiau režimo ypatumai? Ar galėtum palyginti Lukašenką ir Janukovičių? Trys klausimai viename čia. Oi, labai daug. Aš manau, labai skirtingos šalis iš tikrųjų yra. Ir pagal istorijoje yra daug panašumų, bet yra ir daug skirtumų tarp šitų tautų. Bet aš manau, kad baltarusiai niekad neturėjo to laisvės supratimo, kokį turėjo kazokiškoj dvasioj augi ukrainiečiai ir formavėsi iš kazokiškos dvasios. Kai tu gyveni stepėse ir jeigu tau kas nors nepatiko, tu gali savo susikraut už 50 km persikelti ir toliau gyventi laisvas, išdarinėti, ką nori. Ir jeigu pasižiūrėtum, kaip jie elgėsi Zaporožės, Sečia, kaip jie paniekinamai elgėsi su Maskoliais, kurie buvo, jam atrodė ta vertikalė valdžios, tai yra niekingas žmogaus egzistavimas. Etmonas, kada rinkdavo Etmoną, jis negalėjo sutikti iš pirmo karto. Jis turėjo sakyti, ne, ačiū, aš dėkoju už pasitikėjimą, bet gal jūs rasit vertesnį už mane. Ir tik tai trečią kartą, kada jį vėl pasiūlo, tai sakydavo gerai, bet jeigu jis nepateisino pasitikėjimo, jį iš karto raus ir keičia kitu. Ir šitą ukrainiečiai tą dvasę išsaugoja. Ant galvos pono nebus, ypač to, kuris musengia. Ir tas prasimušė, kada atėjo Janukovičius,